kamarys, va, balionai duonos. Gerai, nenori, nereikia, slapstykis toliau, o aš treniruotis turiu. Ir taip pusdienį sugrįšau. Emilė, pasiruošus? Aha. Matai, ką pridirbai, per tai krepšinėt nepataikau. Kodėl per mane? O tai per ką daugiau? Per tai turiu direktoriai meluot, pusę dienos paskui seniūną vaikščiot, dar su čiombe susikaliau, iš vis nervai nelaiko. Su čiombe? Dėl ko? Tai tu gal Emilės paklausk? Aš tai nesuprantu, kaip ten su tais 20 litų. Nieko nebuvo. O daugiau duonos nėra? Iš kur aš va šitą gabalėlį nugvelbiau? Aš tai siūlau tau pasiduot. Gautum pavalgyt? Bijau. O aplinkui nieko nėra? Ne. Kobe, duok man porą kartų įmest, o tai man jau visai kaulai tirpsta. Na va, taip ir maniau. Oi. Tuoj bus tau, oi. Kailį iškaršti reikėtų. Aš nenorėjau. Ką nenorėjai? Pasako, kodėl bėgai? Išsigandau. Tavęs skriaudė? Ne. Svirdu ir atį pavogiai. Aš nevogiu, būčiau gražinės. Tai jau taip, kada būtum? Būčiau. O tu ko jokiesi? Ot, jokinga melagėliai. Nežinom, kur balionas. Tai jis tik dabar atėjo. Nereikia meluot. Dabar atėjo. O, Emilė, nieko nežinodama, į kišenės duonos prisikišo, taip? Žiūrėkit, ateina tas ponas, kur balioną buvo pasiemęs. Ponas Dainys, labai gerai. Einam, pasiaiškinsi, kodėl bėga ir atsiprašysi. Gal nereikia. Reikia, mielasis, mokėjai bėgti, mokėk ir atsiprašyti. Einam, privirei, ko šis dabar slėpstama būdu. O, pagaliau, šmykis. Na, tai ką padarėjai dviračiui dabar, a? Nieko aš nepadarėjau. Nieko nepadarėjai, taigi bėgis, visus suvarėjai. Aš tau atsilyginsiu. Palaukit. Taigi vaikas atsirado, jums ką vis tas nelemtas dviratis galvoj? Nelemtas dviratis? Tas jūsų vaikas sugadino mano dviratį, mano daiktą. Aš padarysiu taip, kad jisai nagų nekištų prie mano daiktų. Ateini čia dabar. Dabar taip. Jeigu aš sužinosiu, kad jūs kada nors, bet kada, pakėlėte ranką prieš gintuką, aš pati asmeniškai pasirūpinsiu, kad jūs užtampytų vaikų teisę apsaugos tarnybą. O jūs dar nežinot, ką tai reiškia. Kas per... Tik ką, tam neklaužudai net ausės jau negalima užsukti. Jis sugadino mano dviratį, parazitas. Paisysiu aš jums tą dviratį. O jums nepakenktų gero elgesio pasimokyt. Juk ką jūs čia kalbat, ką? Ar jūs girdit save? Kas vaikišės yra vagis, o aš esu nukentėjęs dėja. Visų pirma, jūs jo globėjas. Nevogiau aš to dviračių. Būčiau gi gražinės. Gražinės. Kada? Papasakau kažkam kitam. O žinot, tą vaiką patys ir galite globoti. Na gerai, parodyk man tą dviratį. Kur jūs ir dabar tempėt? Mėlutės reikalas, toj sutaisys. Nu. Negerai, kad nesavojimai, niekada taip daugiau nedaryk. Žinok, į kalėjimą sėsi. Į koloniją išveš. Bet aš nevogiau, aš tai būčiau iki vaiknamio nuvažiavęs ir viskas. Kodėl bėgai, ką? Kodėl tada bėgai, paaiškink? Nepatiko man ten. Palauk, ką reiškia nepatiko? Klausyk, ką ten švarios patalinės nėra, ką? Ten valgyt nėra, ką? Ten jie nepasiturinčiai gyvena, ką? Jie viską turi. Nu, jie sakė, kad aš per daug valgau, kad reik stogą dengti. Aš nenoriu ten grįžti. Kažkokia nesąmonė, vat visi vaikai apie globėjus svajojo, jisai matai. Vat, su tokiam cackinimais, tokias ciamcė, vat. Nežinau, būtų mano valia, tai aš... Nu, nevogiau aš to dviračio. Nevogiau, būčiau gražinė. Oho. Na va, auklėjimas jūsų.
Labas. Gal pasakysit, kur jūsų direktorė rasti? Na, visų pirma, jums reikia įti vidų. Jos laukia nerasite. Gerai, ačiū. Emilija, Milda, valgyt. Nešnekam, nešnekam, valgom. Ar girdėjot, ką pasakiau? Plaukai lenda į lėkštę, susirišk vieną kartą. O. Emilija, Milda, amžinai vėluoja damos. Lauk ir lauk jūsų, daug sau leidžiat. Atšalsgi viskas. Palauk, rankas parodyk. Auklėtai, atsiprašau, jūs direktorą kviečia. Čia dabar, direktoriu, gerai, einu. Nežinau, sakė pakalbėt nuo. Klausykite, jūs visi valgot, 32 kartus sukramtot, neknaisiu, jog valgi kaip žmogus. Grįšiu, patikrinsiu, kaip suvalgėt. Mergos, žinot, kol ciferis pas direktorių nuėjo? Direktorius sulaukė kažkokių svečių. Kažkoks senas, pražilės vyras, bet gražus. Ir kažkokia jauna mergina atvažiavo. Mergina graži, apsirengus gražiai, bet ne FIFA. Mes su Milda stovim. Ir neprieina ir paklausė, kad paklausė kelio pas direktorę. Tai įsivaikinti noriu. Kaip faina būtų. Nu, ką aš žinau, bet jie taip matosi, kad prie pinigų taip apsirengia kaip žurnalų. Geriausia. Jeigu įsivaikintų, tai turbūt iš užsienio, ten žmonės normalūs. Aš tai dar mačiau, su kokia mašina atvažiavo. Bet jisai toks žiauri piktas buvo, taip pasižiūrėjo mane. Tai... Ai, turbūt, ką tu nusišneki. Normalus tas vyras, visai mandagus praėjo, pamirksėjo man. Jo, gal tu kobė ir pamirksėjo, įsimylėjus tik tai vaikštai, paskui į kamulius padavinėjai, mesgi matėm. Matėm. Žinot, ponia Bronė, dabar tokie vaikai. Labas, Bronė, kvietėjai. Kviečiau, ponas Algirdas Veikus su dukra atvyko. Noriu, kad dalyvautum. Algirdas Veikus. Sklerozė, prisimenu, taip. Ja, tai dar kartą Veikus, čia mano dukra Vaiva. Labą dieną. Veikus, Algirdas, taip, prisimenu. Jūsų žmona vietinė, tai... Dieve, dieve, gaila žmogus. Taip, žmona čia gyveno, mes dabar su Vaiva taip pat pagyvensim. O aš Vaiva prisimenu visai mažutę. Mokytoja nusprendė tapti. A, taip, minėjot. Taip, minėjau, tai gal iškart prie reikalo. Vaiva, matot, studijuoja pedagoginiam. Ką tu ten... Socialinė pedagogika, tėtė. Va, socialinė pedagogika ir... Na, atostogos, tai pagalvojom gal. Kažkiek užsidirbti? Užsidirbti, na ką čia jau pas jūs užsidirbsi. Aš dukrai siūliau kur nors išvažiuot, patostogaut po egzaminų, bet jį nori praktikos ir būtent su vaikais, sakiau, gal kur stovykloje, prie ežerų ar prie jūros, bet va, nori gilinti pedagoginės žinias čia. Na, matot, pas mus susidirbti nepavyks, saviem vos spėjom susimokėti, nėra iš ko, o laisvų etatų neturim. Ne, tai pinigai mums ne problema, aš siūlyčiau netgi neimt. Man pinigų ir nereikia, iš tikrųjų, aš noriu tik tais praktikos, matot, ateitį planuoju dirbti su probleminiais vaikais, tai pagalvoju, gal jūsų vaikų namai būtų pats tas. Tai jūs manot, kad mūsų vaikai probleminiai? Ne, gal netaip jis reiškia, atsiprašau, tiesiog jauga be tėvų vieni, tai pagalvojau, kad dėmesys jums būtų neprašali, taip, visokio yra. Bet šiaip vaikai geri, nuo širdus. Mhm, ypač balionas. Liucija. Balionas, tai čia kas pravardė. Matai, vaivūtė, apstumtis, čia tave visokie balionai. Tėti, nepasakajus, na mums darbuotojų tikrai trūksta. Taip, ir man labai patinka toks darbas, tikrai laisvalaikį dirbu jaunimo linijoje, padedu vaikams ir... Na, tai ką manai, Liucija? Aš siūlyčiau dukrai apsigalvot.
pro la.